Delfi pristato. Atsakingo verslo konferencija Tvarumo kursas. Spalio 17-18 dienomis tiesiogiai, tik internetu. Labas vakaras. Šį vakar Delfi interviu vieno didžiausio šalyje verslo koncernų MG grupės. Pagrindinis ir vienintelis akcininkas, vadovas Darius Mockus. Sveiki, ponė Mockau. Sveiki. Jūsų įmonių grupė sudaro 84 įmonės labai skirtingo profilio. Aš sakau tiesiog žiūrovams, kurie galbūt ne visi žino, tai nuo statybos, alkoholio gamybos, žiniasklaidos, aprangos verslo. Pernai tiek pajamos, tiek pelnas augo. Pelnas prieš mokesčius buvo beveik 60 milijonų eurų. Kaip matote šiuos metus ir kokios prognozės ateinantiems? Šie metai bus labai panašus, kaip praėjo. Vėl truputėlį augimas yra. Galbūt šiuo metu didžiausias toks sukrėtimas, kad labiau neaiškus yra sekantis metai. Dėl to, ką tik baigėsi kaip ten, maras arba maro forma COVID-as, prie kurio mes lyg ir atrodo sugebėjom prisitaikyti pakankamai gerai. Prasidėjo nauja bėda, karas, kuris irgi sukelia labai daug nežinomųjų ir dėl kitų metų mes turime mažiau aiškumo negu dėl šių. Šie gan aiškus. Tai karas iš esmės nepaveikė jūsų įmonių rezultatų? Na, matot, šiuo metu paveiktai paveikė, bet nes nepaveikė. Nes energetika išaugogi kainos labai smarkiai. Tai trumpuoju laikotarpiu poveikis yra, bet jis yra lengviau amortizuojamas. Ilgesnės pasekmės yra labai neaiškios, tiesą pasakius. O apie ką jūs kalbate, truputėlį išplėskite savo mintį, kaip matote kitus metus, sakot, neaišku, bet vis tiek biudžetuojatės, kaip biudžetuojatės? Na, biudžetą mes dar nepasitvirtinom. Biudžetus mes tvirtinam lapkritį, gruodį ir aibės tų pokyčių, kurie įvyko, ypatingai didelių sukrėtimų krizių mes perėjom daug ir įvairių. Bet su tokiu alsuojančiu karu, karai visada vyko. Ir tuo metu, kai pastarosius 30 metų pasaulyje pastoviai kažkur vyksta karas, bet taip šalia. Ir kur tiesiogiai mus įtakoja, paveikia sankcijomis, kontrsankcijomis ir taip toliau. Tai čia yra pakankamai daug nežinomųjų ir mes yra daug netikrumo. Ir netikrumo dėl to, kad tarkime gali būti apskritai net kritimai, nepasiektos, turit omeny ir dėl karo veiksmų, artimumo. Ne, na, netikrumas tai yra, žinot, labiausiai žmonės kankina nežinia. Taip. Taip, koks be būtų blogas scenarius, kai jis yra gana aiškus, yra lengviau tvarkytis. Tai, na, tų nežinomųjų arba dabartinis tas pusiau civilizacinis iššūkis tarp rytų ir vakarų, kur mes esam takoskyroje, jisai sukelia labai daug neaiškumų, yra daug scenarių ir tas algoritmas labai sudėtingas. Tai tas netikrumas, neaiškumas, jis daugiausiai sukelia kančios. Ir turint omeny, kad jūs turite nemažai galutinio vartojimo prekių ir galutinio vartotojų, tarkime, aprangos grupė, ne, visa alkoholio gamybos, tas pats nekilnojamasis turtas, tarkime. Taip, taip. Kaip dabar jau laikosi nekilnojamo turto įmonė ir kaip ateinantiems metams projektuojate? Nekilnojamo turto įmonė laikosi kaip tokio ne pirmo būtinumo prekių visos įmonės, manau, laikosi. Kilus tokiom krizėms ir neaiškumams, natūraliai turi kritimus arba sustojimus. Taip. Tai mes savo istorijoje tikrai pergyvenau ne vieną tokį stabdį. Ir metų, ir dviejų, ir trijų. Pavyzdžiui, kaip 8 metų krizė, tai mes labai žinom, kaip veikia tie ciklai. Čia tos nerimo nėra tiek, nes tu visada gali sustoti, amortizatorių, jeigu laiko, tu išlauksi. O didieji netikėtumai arba nežinomybė, tai yra tas energetikos kaštų stiprus augimai, mūsų augančios savikainos ir, aišku, vartotojų lūkesčiai ir galimybės. Juk čia yra didžiaja dalim, kadangi verslas dirba rinkose prastos nuotaikos arba neįperkamumas yra didžiausias stabdis. Mes gerai funkcionuojam ir visuomenė ir ekonomika vystosi, kai yra geros investuotojų, vartotojų nuotaikos, kažkas investuoja, kažkas vartoja, viskas juda į priekį, augimas yra. Kada yra neaiškumas, tada nelabai aišku, kiek investuoti, kaip galėsi parduoti. Ir va tas netikrumas verčia kitą kartą stabdyti ir atsiranda tas atvirkštinis ciklas, kada tu pradedi stoti. Taip, ir natūraliai persimeta į ekonomiką, recesiją. Jūsų vertinimu, kuria įmonė didžiausiai iššūkė bus kitais metais? Kuriais sričiai jūsų valdomai? Na, manau, daugiausiai dabar neaiškumų yra su nekilnojamu turtu.
Nes čia žmonės visi gali palaukti, visi gali metus, du palaukti. Ir palūkanos kyla lygiai taip pat, dar be jūsų išvardytų. Palūkanos, tai manyčiau, nėra toks jau didžiai kritinis, nes jos kyla, mes buvo laikas, kai mes buvom su 10% palūkanomis atsilaikėm 5 metus, tai dabar su dabartiniam palūkanom, kurios yra 3 kart mažesnės. Bet turbūt mažai kas nori pakartoti tą. Tai čia matot, nuo noro nelabai kas priklauso. Yra visada tada laiko, kiek kieno laiko amortizatorių arba tos pagalvės. Tai o jūs pasiruošę laikyti kiek metų? Mes tiek krizių pragyvenę, visada gyvenam pasiruošę krizei, tai ta prasme turėtumėm atlaikyti čia. Neturėtų būti tas kritinis, bet sakau, bendra nuotaika, bendras netikrumo jausmas, jis slegia. O labiausiai, aišku, slegia nežinia. Taip, aš suprantu, tiek kaip karas, kiek karas, koks jo tolimesnis poveikis, ar jis neišsiplės plačiau, ar nepalies mūsų dar labiau, mūsų, vat, kad ir su nekilnojimu. Tai kas gal vis dėlto, kas ten, Ispanija, Portugalija, kur toliau, kur saugiau. Turite omeny investuoti? Antrieji pasirinkimai, čia kalbant apie nekilnojimo turtą. Žmonių pirkimo pasirinkimai, ne? Taip. Jūs pastebite tokią tendenciją? Tai nenatūrali, tai čia ne pirmą kartą šita Pafrontės valstybė išgyvena agresyvaus kaimyno spaudimą ir tai labai natūralu. Taip, kalbant apie, kaip sakot, Pafrontės valstybę, dėl karo Ukrainoje dalis užsienio investuotojų persvarstė savo planus investuoti Lietuvoje. Tai buvo skelbta ir tiesą sakant nesyki, kai kurie persikėlė ir taip toliau. O kaip jūs pats, jūs buvote skelbęs, kad 500 milijonų eurų investuosite per 5 metus? Tai aš manau, kad mes investuosim ir daugiau ir per ilgesnį laiką. Vat, klausimas, kiek čia laiko dedamoji išsitęs? Bet jūs pats savo sprendimo, tarkim, investicijų krypties nekeičiate? Ne, mes nekeičiame ir aš vis tiek manau, kad mes galim turėti problemų trumpuoju laikotarpiu, plačiaja prasme, bet ilguoju laiku čia ne tik, kad mąstyti gėrio blogio santykis, bet yra jėgų pusiausvyros santykio reikalas, kad bet kuri silpnesnė jėga gali laikinai turėti laimėjimų, bet ilgoje distancijoje tai, kas dabar stovi, kas konfrontuoja, yra nepalyginamos jėgos. Ir aš manau, kad čia ilguoju periodu viskas bus. Jūs turite omeny Rusiją ir vakarų pasaulį, ne, bendrai. O kaip jūs vertinate tos verslininkus, kurie nusprendė nesitraukti iš Rusijos rinkos? Kad turbūt nelabai daug yra. Bet yra. Matot, aš tai manau, kad jiems nelabai yra galimybių pasitraukti. Kodėl? Pasitraukti, išeiti su terbelė tu gali, bet ar čia pasitraukimas? Tokį šansą visada turi. Bet jeigu tu nori atgauti kažkokią dalį investicijų, ar atgauti pinigus, tai yra tikrai nepaprasta, net nesant karui. O esant karui, aš manau, beveik neįmanoma. Turite mani parduoti savo aktyvus. Taip, taip. O kodėl jūs pats neinvestavote? Nes kiek žiūrėjau istoriškai, jūs neinvestavote Rusijoje niekada, nors didieji Lietuvos verslininkai daugumą investavė yra Rusijoje. Buvo tai, kažkada. Drąsesni turbūt. Tai jūs sakot, nesate drąsus, mes pakalbėję apie, galim prisiminti keletus metų istoriją, tą garsiją korupcijos bylą, manau, kad jums drąsos netrūksta. Matot, drąsai investuoti Rusijoje, reikia tikėti Rusiją. Reikia tikėti Rusiją? Taip. Aš jau netikėjau niekada ir dabar netikiu. Tai nėra tvarkos. Tai nėra investicijų apsaugos. Tai negali investuoti. Čia mano požiūris, aš dėl to ir neinvestuoju. Jūs nemanėte, kad jūs galite toje sanklodoje dirbti? Taip, tiesiog. Nei dirbti, nei uždirbti, nei jausti saugus. Nes verslininkai, kiek teko bendrauti, tai jie sako, kad labai didelės pelno maržas būdavo Rusijoje, tai juos patraukdavo ir viliodavo. Tai godumas yra rimta paskata verslė. Tai jūs ir negodus? Matot, jeigu taip godžiai, tai statyk juodą raudoną, 50% visada yra tikimybė laimėti. Tai tokia marža gali dirbti bet kas. Tai jeigu jau tik godumas statyti, bet yra ir kiti kriterijai. Tarkim, nėra tai nei priimtina, nei smagu toj kultūroje dirbti, pavyzdžiui, man asmeniškai. Aš labai gerai pažįstu, kaip tai veikia, kas ten daroma ir man tai labai nepatinka. Pone Mockau, bet jūs nusprendėte neinvestuoti ir Ukrainoje? Kodėl? Kodėl nesiplėtėte į šią šalį? Todėl, kad ekonominės sąlygos ir tvarka toj šaly, kuri dabar didvyriškai kaunasi su Rusija, yra irgi, švelniai tariant, nekokia. Ir ten labai mažai gerų pavyzdžių. Aš kalbu apie ekonomiką. Apie tai, kas vyko Ukrainoje iki karo. Mes ten turėjom labai skaudžių pamokų,
keletą, bet labai skaudžių ir tai niekada neskatina jokių investicijų. O dabar, tarkime, Ukrainos laukia didžiulis atstatymas ir ar planuojate dalyvauti jame? Matot, reikia pamatyti formulę. Kas valdys pinigus, kas priims sprendimus ir kaip bus tai daroma. Jeigu tarptautinė bendruomenė padarys atitinkamas išvadas ir pastatys tvarkingą maršalo planą Ukrainai, tada gali dalyvauti. Bet jeigu bus betvarkė, kurie labai visada garsėdavo Ukrainą, aš labai bijočiau. Nenorite dalyvauti, taip sakant, nu, tokie laukinės. Tomis sąlygomis, kuriomis iki šiol tai būdavo, tai negali to vadinti verslu. Tai labai daug betvarkės. Labai daug betvarkės. Labai daug chaoso ir dėl tų priežasčių mes ten, sakau, patyrėm labai skaudžių tokių patirčių turėjom. Ir aš manau, daug kas. Apie kokias? Jas yra tokios, jas gali detaliai pasakoti, ilgai gali pasakoti, bet gal čia dėl to, kad jie dabar kaunasi už savo laisvę ir aš tikiuosi, kad išsikovoja laisvę ir turėdami laisvę rinktis, jie sugebės yra savyje jėgų ir sustatyti tvarkingą tvarką, kuri yra įstatymo viršenybė, o ne paprotinė teisė, kurioje kažkas tai kažkam gerai, bet atėjusiam užsienio investuotojui yra labai nesaugu. Tai buvo Ukrainoje. Tai buvo jų didelė bėda, man atrodo, jie puikiausiai tą žino ir jie tą turės spręsti, tą spręs po karo. Tai tas, kas buvo, aš manau, dabar neprasminga čia. Dabar jie gina savo žemę. Jo, tai dabar yra pagrindinis ir svarbiausias uždavinys. Ateis antras epizodas, jie turės nemažiau iššūkių, kaip padaryti, kad ten būtų įstatymų viršenybė. Kad būtų apgintos investicijos, kad žmonės pasitikėtų atėtinai. Iki tol, manau, jiems tai nelabai stipriai sekėsi. Ir dėl to ne tiek daug tų lietuviškų investicijų ir labai mažai sėkmės formulių. Kalbant apie investicinę aplinką, grįžkime į Lietuvą. Kaip vertinate investicinę aplinką Lietuvoje jūsų akimis, nes yra žymenų, tarkime, jau įrodymų, kad truputį jį prastėja? Nu, mes per daug gerai čia viską žinom, tai galima visada rasti. Ir per daug gerai gyvenat gal, ne? Nu, su to labai gerai gyvenam, tai kai tu ilgai ir nuoširdžiai čianai turi daug problemų, jas sprendi, tai norom, nenorom, tu vis tiek kažkaip išsprendi. O tai, kad pas mus viešasis administravimas šlubuoja, mes prendam labai daug laiko, beimtum aibės priežasčių, tarkim. Na, netgi tokia elementari suvaldymo, kur visuomenė pradeda labai rimtai kentėti dėl elektros kainų. Tarkim, vėlgi valdžios sprendimai, greitis, efektyvumas, darant, tarkim, tam tikrus žingsnius, tarkim, kad ir su ta saulės energija. Tai mes, kai tu susiduri tiesiogiai, tu pajunti. Mes buvom pasiruošę 100% užsidengti visus energetinius savo gamybos fabrikų poreikius. Tai buvo 10 megavatų. Na, kai reikia pabandyti praktiškai, tai išaiškėjo, kad tai beveik neįmanoma. O kiek jūs dabar pasigaminate savo poreikį? Tai dabar mes pasidarėm, beliko 18%, kuriuos mes galim su ta saulės energija pasistatę elektrinės padaryti, nes teoriškai galima, praktiškai neįmanoma. Prasideda tenai be tų smulkmenų. Galingumai, kabeliai ir taip toliau, ir taip toliau. Vienu žodžiu, na, tarp teorinio siekios ir praktinio realizavimo yra nemažas laiko, pastangų ir ten tikrai galėtų būti daugiau turėtumėm efektyvumą. O kaip jūs tada sprendžiate energijos išteklių kainų augimą savo įmonėse? Neturit gamybinių įmonių? Ne, tai va, vienas iš būdų buvo pasidaryti, turėti... Bet jūs neturit tiek kiek. Neturim, nu tai tada, tu kontraktuojasi, jis tam bus vartotojas, tai tu vis tiek sugebi. Vis tiek moki biržinę kainą. Nu, moki biržinę kainą, nebūtina biržinė, yra kitų formulių. Reikia tik truputį nuspėti į priekį, čia buvo galimybė pasirašyti biržinę, buvo galimybė pasirašyti nebiržinę. Tai žodžiu, jūs nesat iš tų verslininkų, kurie skundžiasi aukštomis energijos kainomis. Ne, nu, mūsų, tie verslai, su kuriais pas mus dedamoji savikaino nėra tokia didelė. Tam tikrų mūsų tiekėjų yra, tarkim, stiklo gamintų ir taip toliau. Mūsų paveikia vienai par kitaip. Paveikia kitą kartą ženkliai. Tai skaudu, tai sunku, bet kai visada kainos kilsteli, po to jos truputį pakrinta, jos daro įtoką, tu turi prisitaikyti, bet jos nėra tiek kritiškos. Tai nėra nei malonė, nei gera situacija, bet tu gali suvaldyti.
Ir tai nėra taip, kai kuriems verslams, kur ten sudaro 70-80% savikainos būtent tie pokyčiai, kai yra absoliučiai kritiški. Tai, žodžiu, jūsų įmonių grupėje nebus, tarkime, įmonių, kurioms prašysite valstybės paramos, ką dabar, tarkime, vyriausybė patvirtino tam tikrą planą mokestinės atostogos, kompensavimas tam tikro energijos išlaidų. Tai pagal tą suteiktą formulę, kur ten yra, man atrodo, nuo 26 ar 28 centų, taip, pusė to viršaus, nu, tai jeigu ten bus, tarkime, tos mūsų aptarnaujančios įmonės, mūsų, pavyzdžiui, nekilnojamo turto valdytojas yra didžiausias, tai tu bendra tvarka ir naudosias tą tvarką. Nes jinai tam ir padaryta, kažkur tai yra per aukštos kainos, kažką kompensuoja, tai tu bendru traukiniu važiuosi ir turėsi tą kainą tokį racionalesnį. Jūs esate tas verslininkas, kuris buvo, na, kadangi pati 15 metų dirbu verslo žurnalistikoje, tai prisimenu dar Leo laikus, rytų skirstomuosius tinklus. Jūs bandėte tuo metu dalyvauti energetikoje. Kaip jūsų akimis, kodėl valstybė nepasidarė savo generacijos tiek, kiek mums reikia? Ne, aš tuo metu nebandžiau dalyvauti. Na, buvo tiesa teisybė. Buvo įvairių gandų, galbūt taip pasakysiu. Ne, aš tikrai niekada nebandžiau dalyvauti. Neturėjot niekada nuo plano rytų skirstomuosiuose? Aš buvau prieš modelį, kurio buvo bandoma padaryti gyventi tokį pusiau rusišką modelį, kuriame valstybės turtą perdoda kažkam tokiam, nu, tokiam, absoliučiai taip, kaip buvo daroma Rusijoje, ten, tai aš buvau prieš tą patį principą. Taip, ir jūs pirmą kartą viešai tada įstojate su laišku. Ir aš pats nei dalyvavau, nei bandžiau dalyvauti, nebuvau konkurso dalyvis, aš daugiau buvau apie tai, kad Lietuvos verslo, kaip vadinkim, Lietuvos verslas nėra, arba jo lyderiai negali taip elgtis, nes verslas turi branginti savo reputaciją. Bendrai verslas, nes verslas yra ta agresyvioji, ta kuriančioji stipri jėga, kuriai labai svarbu turėti tinkamą reputaciją, nes žmonės žiūri kaip į agresyvius, kaip į galinčius, kaip į kažkokius gudresnius, veržlesnius ir taip toliau, turtingesnius, tai jie negali leisti savo taip daryti ir didinti atotrūkį, nes žmonės, visuomenė pasijunta apgauta nuo tokių sandorių ir kenčia bendrai visas verslas. Mano buvo prieš tai. Tai jūs pats niekada neturėjote planų dalyvauti energetikoje? Ne. Mes ir nedalyvavom niekada. Tai žinau, kad nedalyvavote, bet tiesiog buvo tokių gandų, kad jūs dėl to, kad... Nu, tai gandų buvo, kad aš į Vilniaus merų noriu būti. Čia žinot, kas... Gal vis dar norite? Kas kleidžia tos gandus, kurį tu klausi. Ne, nenoriu, tikrai ne. Vis dėl to stebite procesus. Kaip manote, kur priežastis, kad Lietuva neturi savo generacijos pakankamai? Aš manau, kad tuo metu, kai... Aš gerai atsimenu tos laikus, kai veikė Ignalinos atominė elektrinė, buvo pigi elektra. Ir į Baltarusiją atidavinėjo perteklinę elektrą ir už ją būdavo klausimas, kaip gauti nors ką nors. Ir gaudavo ten padangom kažkokiais, ten belarusų traktoris, taip toliau. Buvo perteklinė generacija. Tai nebuvo gerai. Bet kai stojame Europos Sąjungą, tą generaciją plamai uždarė kaip nelabai patikimą. Tai matyt, tokia susidariusi situacija buvo taip, kad mes turėjom labai daug elektros, visus maitinom, tik labai sunkiai gavosi, nes kainos buvo žemos ir nebuvo kaip iš to uždirbti. Ir buvo daugiau galvos skausmo. Tai dėl to, man atrodo, lengva ranka, stojant į Europos Sąjungą, buvo atsisakyta tos perteklinės generacijos ir kažkodėl, matyt, taip visiems atrodė, kad jinai nebus niekad brangi. Ir kai jinai išbrango, išaiškėjo, kad vis dėlto ta generacija netaip lengva. Tai, aš sakau, kai niekad nebuvau toj aplamai energetikos sektoriuje ir niekad nebuvom labai dideli vartotojai, tai nelabai stipriai ir gilinomės. Kaip vartotojai, kaip šitie, tai nesu aš ten didelis ekspertas, bet aš gerai atsimenu, kai buvo tais laikais. Kai buvo jos per daug, jinai buvo nevertinga ir iš to nieko nėra. Lygės toks jausmas, kad elektra nieko nekainuoja. Nu, ne, tai, žinot, jeigu tai veiktų, jeigu tai nebūtų kaip dabar susiformavę, kai čia umai, tarkim, 300-400% pakyla tos kainos, ir tai nebusgi visada. Taip, man atrodo, vėlgi viskas sustos, nes tais laikais buvo elektros perteklius, dabar kažkaip dirbtinai gavo, užsiblokavus kai kur, gavosi mažas nepriteklius ir sukilo kainos. Bet aš nemanau, kad tai bus visada tokia, na, tokia jau skausminga tema. Kad žmonės turėdami problemą jas sprendžia, ir atranda kelius, ir rinkos ekonomikos žavesys ir yra, kad tu prisitaikai. Aukšta kaina priverčia taupyti ir ieškoti geresnės kainos. Tai jūs nedramatizuojate? Aš tikrai nedramatizuočiau. Jūs užsiminėte apie verslo reputaciją. Kaip jūs manote dėl korupcijos byla, ar nepakenkė verslo reputacijai, kuri iš esmės ašis buvo jūsų valdomas koncernas?
Nu, žinot, kada mes įėjom į žiniasklaidą, buvo labai aišku, kad anksčiau ir vėliau bus kažkas panašaus, taip ir nutiko. Tai mes įėjom 2003 metais ir nepraėjo ir 13 metų. Ir čia tas smagratis ir sukesys didžiausiasgi prasidėjo dėl sąsajos, kad verslas plius politika. Na, taip, ir tai sukelia verslas, politika, tokį... žiniasklaida yra oligarchija, taip paprastai kalbant. Nu, taip, gal dar finansai turėtų būti. Pagal klasikinę kapitalą. Taip, stambus verslas, taip. Pinigai. Taip, bet viskas, visos dedamosios. Pinigai, žiniasklaida ir valdžios. Taip, taip. Santykis su valdžia. Taip. Tai, manau, paskatino tokią pakankamai didelę reakciją. Ar pelnytai, tai mes dar pamatysim, nes teismo procesai vyksta. O kas turi tamenį, kad didelė reakcija, kieno didelė reakcija? Ne, nu tai didelį žiniasklaidos dėmesį, didelį susidomėjimą politinių jėgų, nes čia buvo, kitaip tariant, ne mes buvom ašyje, tiesą pasakius, aš taip drįšiu teikti. Mums, aišku, didelė garbė, kad mūsų vardu užvadintas buvo bylos procesas, bet tai buvo kylanti, lyderiaujanti tuo metu politinė jėga, kuri galėjo laimėti rinkimus. Ir laimėjo kiti ir taip toliau. Tai aš tai matyčiau žymiai plačiau šitą procesą ir tiesiog... Kadangi tai kylanti politinė jėga, pinigai sušmežavo, grini pinigai ir tai gerai toks, na, pakankamai gerai, vizualiai ir suprantamai, ilgai nesigilinant, labai paprastas taip, atrodo dalykas. Taip, yra vienas didžiausių koncernų, grini didelė grinųjų pinigų suma, nu, partijos augančios lyderis, nedidelė, sakot, jums nedidelė? Nu, tiesą pasakius, gal ir nelabai. Ne, bet jūs grinais tai tiek nesinešioju, turbūt įprastai. Tai aš ir nesinešioju. Na tai va. O jūs manot, kad čia nieko, jokios klaidos nepadarė nei koncernas, nei jūs bendravime, tarkime, su politikais. Nes taip, teismu, žiūrom, turim pasakyti, kad teismai išteisino visus kaltinamuosius byloje ir dabar eina tolesnės instancijos ir laukiama kitų teismų sprendimų. Taip. Čia, bet jūs pats taip... Kalbant ir iš reputacinės, ir moralinio klausimo, jūs pats nemanot, kad buvo padaryta kažkas neteisingai šitame santykėje su politikais, pavyzdžiui? Na, matot, aš tai dalyvau teismų šitą maratonę, taip sakyčiau, jeigu iki galo paprastai. Aš sudalyvau dviejose, vienose pietuose, vienoje vakarieniai. Taip ir minima. Tai užėmė 5 valandas. O iki teisminio tyrimo aš atsidėjau 30 valandų ir dar per teismą atsidėjau 20 valandų. O čia yra atsakymas, kad kaip konvertuojasi kitą kartą 2 pasisėdėjimai viešose vietose, tai aišku klaida, tai dabar aš galėčiau sakyti, nu, tai turbūt reikėjo tikrai nei pietauti, nei vakariniauti. Ir jūs, jūs su politikais dabar bendraujate, ar ne? Labai, ne, beveik nebendrauju. Iš esmės permastėt savo bendravimą, ne? Matot, kadangi tas bendravimas patapo toksiškas, tai o jo lab reikia pripažinti, kad tas bendravimas dar motyt buvo išeliminuotas to įstatymu, kad negali būti jokių politinių partijų rėmimo, tai politikam nėra ko bendrauti su verslininkais. Visiškai nėra dėl ko bendrauti. Apie ką? Na, ir dėl ko? Tai jie bendraudavo tik dėl partijos galimo rėmimo? Nu, o kodėl jie dabar nebendrauja? Čia ne man klausimas, jiem turbūt. Su jumis nebendrauja ar bendrai su verslais? Tai vat su manim tikrai nebendrauja. Aš nesiveržiu ir jie nesiveržia, bet čia galbūt klausimas su aplamai, ar bendrauja su kuo nors? Nes biudžetas finansuoja politinės partijas. Biudžetinės yra finansavimas, jie su nieko gali nebendrauti. Nėra jokio poreikio, nu, ta prasme, nei tu kreipiesi. Tai veikia tai dvi uždaros sistemos, žodžiu, taip, verslą ir valdžios. Taip, taip. Na, toks, manau, buvo siekis, bet tą ir pasiekė, nu, formaliai tai ką. Taip, bet tai gal visuomenė gerai ar blogai, tai kai verslas daro įtaką. Ne, tai tas modelis puikiausiai gali veikti ir jis veikia. Nu, ar geriau, ar blogiau. Dabar gali mąstyti, bet čia ir taip gali veikti. Nežinau, visada politikams, manyti, yra palinkėjimas, kad jie jaustų, nu, realų, nu, nenutoltų nuo gyvenimo, nes jie, žinot, versle niekas iš biudžeto jokių pinigų negauna. Viską reikia kurti, daryti, eiti, įveikti sunkumus, siekti rezultatų. O politikai, kam jie yra atsakingi, neatsakingi yra verslui. Bet kai jie visiškai negirdi, neklauso ir nesidomi to, ką daro verslas. Nesakau, ar tai gali išspręsti tas partijų finansavimo įstatymas, bet
pradinė idėja, manau, ir buvo tokia. Atitraukti visiškai nuo verslo, nes partijom nebereikės. Buvo toks tikslas, kad nuo verslo įtakų, nes verslas duoda pinigų ir turi lūkestį, kad bus jam palankų sprendimai. Na, tai suponuoja galima korupciją. Tai, nes niekas nerime dėl šiaip savo. Nu, tarkim, bet kuris renkantis renkasi tas, kas labiau patinka. Taip. Išklauso tas žmogus, už kurį balsuoja, ir yra tas tarpusavio ryšys. Tai aš nesijimu spręsti čia, ar labai gerai, ar labai blogai, bet faktas, kad dabar yra taip. Nuo kelintų metų, turbūt nuo 12, ne? 20 metų Lietuvoje yra na, verslas nuo politikų labai toli. Aš taip drįšiu teikti, nežinau, kaip yra. Gal per asociacijas šiaip, na, tarsi... Nu, kiek aš neklystu, kiek ten tų asociacijų vadų buvo su prekyba poveikiu dabar, ką buvo iki teisminiuose tyrimuose. Labai nemažai. Tai, nu, tai veikia tokia sistema. Tai, vat jūs pats sakote, kad įsigydama žiniasklaidą žinojote, kad gali būti kažkokia reakcija, bet žiniasklaidos verslą vis tiek turite. Kuo jis jums patrauklus? Ir kokios jūsų planai dėl šio verslo? Nes tarsi jūs turite labai įvairaus ir žiniasklaidą. Tai esat vienintelis toks verslininkas Lietuvoje dabar. Toks. Tai kažkokių ypatingų nei tikslų, nei minčių nėra. Kadangi tai vyko 2003 metais, tai 19 metų mes tam versle. Tai yra žinios ir pramogos. Toks pat verslas kaip ir daugelis. Matot, ne visai jūs ir pats sakot, kad nusipirkę žiniasklaidą supratot, kad ne. Ne, tai dėl dėmesio mes supratom. Dėl dėmesio, dėl jautrumo, dėl aibės kitų dalykų, bet nu, prie to pripranti. Tai ir jūs tikrai aš nesiskundžiu. Nes, bet plėstis kažkaip neplanuojate, nes tarsi dabar pasilikote televizijų grupę, atsisakėte portalo, kurį turėjote, buvo įvairių turbūt ambicijų. Kokia dabar ateities vizija jūsų yra? Nu, tai kad dabartinės ypatingos vizijos, kažkokių ypatingų geografinių plėtrų mes matavomės nesigavo ir yra kaip yra. Yra 5 kanalai, pakankamai ten darbo ir viskas vyksta savo režimu, nematau ten kažkokių ypatingų. O kokie jūsų santykiai yra su kitais Lietuvos verslininkais? Šiek tiek palėtėme temą, kad su ponu Neriminuma buvo apsipykę per Leo LT, po to susitaikėte skandalą. Kaip bendraujate su kitais verslininkais? Politikai sako, kad nebendraujate? Tai kad, matot, čia kaip santykiai tarp sportininkų. Kiekvienas daro savo darbą. Tai kažkokių ten ypatingų santykių nėra. Tu dirbi pakankamai uždarose sistemose savo, jeigu pas mus 4000 žmonių dirba sistemoje, yra daug vadovų, tai tu tuos verslininkus didžiąją dalimą taip per vat, kažkokias konferencijas. Nėra kažkokia. Nesibičiuliaujat, žodžiu, bičiuliaujasi su žmonėms, kurie žaidi kartu tenisą ir ką ten, turi bendras kelionės, bet kad ten verslininkams kažko labai stipriai reiktų, ten tarpusavė ypatingas bičiulystės dėl kažko, tai yra bendri pomėgį daugiausiai vieni. Suprantama. Ar jūs neplanuojate savo vaikų įtraukti į verslą, kaip irgi Lietuvoje dabar yra tokia banga, tam tikra, kad verslininkai tokie, kurie turi daugiau nei 30 metų patirtį, ilgai įtraukia ir savo atšalas į verslą. Kaip jūs matote čia? Du sūnus dirba pas versluose. Taip. Dukra studijuoja mados verslą. Tai irgi bus įtraukta? O galimai, bet čia jau priklausys nuo jos mano sprendimo. Ir sūnus dar baiginėja vidurinį mokslą, trečias. Tai du dirba, viena mokosi, o kiti du mokosi. Tai, žodžiu, jūs aktyviai planuojate? Ne, tai nėra kažkoks privalomas. Mano koncepcija yra tokia, kad jie privalo įgauti išsilavinimą ir pasiruošti savarankiškam gyvenimui. O čia jau pagal pomėgius ir pagal galimybės. O pasiruošimas vyksta išsilavinimą įgaunant? Taip. Ir praktikas gali atlikti, ką mes visada... Kad būtų pasiruošę savarankiškam gyvenimui. Čia nėra tarnavimo kažkokiai sistemai, kad ir šeimos verslas priklausomai pagal gebėjimus, sugebėjimus ir norus. Nes čia įpareigoti šiuo atveju gal taip jau yra truputį rizikinga, nes aš galvoju, kad jie patys turi turėti tą pašaukimą truputėlį. Suprantama. Jūs pats mėgstate keliauti, bet emigruoti neketina ten, tarkim, praleisti žiemų kur nors, kur šilta. Tai kad man užtenka tų kelionių kažkaip tai išsikelti ilgesniam laikui, taip nenusėdžiu aš ilgiau. Žodžiu, neįdomu, planuojate ir toliau dirbti verslę? Ne, nu, mes dažnai keliaujam, mes judam daug, matom daug pasaulio ir tas yra labai vienas iš tų privalumų.
turėti kažkiek tai pinigų. Na, kaip klasikai sako, kad vasara baigėsi tiem, kas neturi pinigų. Tai ir žiemą gali keliauti irgi neblogai. Taip, kas kaip mėgsta. Tai dėkoju jums, dėkoju žiūrovams. Delfi interviu šiandien kalbėjome su vieno didžiausių koncernų šalyje vadovu ir savininku Dariumi Mockumi. Tiems, kurie nespėjo pamatyti visos laidos, jie galite rasti naujienų portale Delfi arba mūsų puslapiuose YouTube ir Facebook. Ačiū jums, viso geriausio. Delfi pristato atsakingo verslo konferencija Tvarumo kursas. Spalio 17-18 dienomis tiesiogiai, tik internetu.